Pamokos tema – Antanas Škėma. Balta drobulė. Absurdo drama – sąmonės srautas. Šiandien mes esame įpratę prie vis tobulėjančių naujovių. Laikas nesustabdomai didžiuliai žingsniais juda į priekį. Mūsų nebestebina naujos mados, keisti meno kūriniai, nesuprantami filmai ar knygos. Kartais visą tai apibūdiname vienu žodžiu – modernu. Bet juk visą tai apibūdina mūsų pasaulėvoka, dabartį –